Daugiausiai įtakos netaisyklingai liežuvio padėčiai turi netaisyklingos formos čiulptukas. Jisai turėtų būti ne apvalus burbulo formos, o specialios anatominės formos. Taip pat įtakos gali turėti ilgalaikis nykščio čiulpimas. Svarbu, kad vaikas taisyklingai kvėpuotų. Mes kvėpuoti turėtumėm pilnai tik tai per nosį. Jeigu kvėpavimas yra mišrus, tai reiškia, kad dalį laiko kvėpuojame per nosį, kitą dalį per burną. Reikėtų ieškoti priežasčių, kodėl. Pirmiausia, reikėtų apsilankyti pas LOR specialistus, išsiaiškinti, ar nėra kažkokių kliūčių kvėpavimo takuose, kurios trukdytų kvėpuoti pilnai per nosį. Jeigu su LOR sritimi viskas gerai, tuomet reikėtų naikinti žalingą įprotį kvėpuoti per burną. Ta daryti galime irgi atliekant pratimus. Tai tarp lūpų reikėtų įdėti plokščią netirpstantį daiktą, tarkim sagą ar monetą, ir užstačius laikmatį laikyti apie porą minučių. Svarbu nepamesti įdėto daikto tarp lūpų.